jeigu galit trumpai papasakokit, kodėl šiandieniniam pasauliui yra svarbu perdirbti būtinę techniką? Nu, visų pirmas tikslas tai yra galbūt, kad ir neteršti mūsų tą gamtą, nes jeigu kažkada tai buvo pamiškiais ten numesta, išvežta ir tiesiog palikta, tai dabar kaip ir nelabai gerai, nes vis tiek kai kurios medžiagos jie gulės ten galbūt ir tūkstantis metų ir jie savaime nepranyks, nedings kažkur tai, todėl mūsų įmonės kaip ir yra tikslas, tai perdirbimas. O ar yra kažkoks prietaisas, kurio perdirbimas yra labai specifinis ir labai skiriasi nuo kitų? Taip, be abejo. Kiekvienas, galima sakyti, prietaisas yra šiek tiek specifinis, bet galima kažkokius tai kaip ir unifikuoti, ir modifikuoti, ir kartu. Bet yra tokie prietaisai kaip šalitūvai. Ir jie reikalauja specifinį savo priėjimų prie perdirbimo, nes juose yra freonų, kurie, kaip visi žinom, ardo mūsų ozono sluoksnį. Ir tam sukelia pavojų mūsų gamtai. Todėl mes turim savo va, tokį pastatą, visą gamyklėlę, kurią būtent atlieka iš tos ekologinės pusės viską nuo pradžių iki galo. Ta prasme, mes užtikrinam visą tą ozono freonų dujų surinkimą nuo A iki Z. Kad jis niekur nepaklytų. Taip, taip, nes yra toks dalykas, kad tie freonai yra ne tik vamžiuose, vamzdinė, kur ten cirkuliuoja, bet ir yra šilumos izoliacijai, kur ten poliuretanas išpūstas freonų dujomis. Tai vat mūsų kameroj, kur sumalamas yra tas šalitūvas, vadinasi, tos dujos po to ir tie dulkiai surinkami yra, ir iš jų dar mes išgaunam tos freonus. Ir todėl dėl to mes galim užtikrinti, kad mes perdirbam šalitūvus iki galo.